Labas iš mano naujo vlogo iš antradienio sausio 11. Tai aš buvau ką tik parduotuvėje, tiksliau buvau pašte ir parduotuvėje, tai pašte reikėjo išsiųsti laiškus, pirkau tokį atskirą pakuotę laišką, nes neturėjau po vieną, tai siunčiau į naują darbą sutartį, kad pasirašytų galutinai ir į gydytojų sąjungą ten reikia informaciją duoti, ar aš dar dirbu, ar ne. Žodžiu, tai va, ir buvo maisto apsipirkti, tai rodau, ką pirkau. Savo nusipirkau tulpių raudonų, nes valentinkė atėjo, tai pasimirksiu, nes dabar būnu namie. Ridikėlių, pasidarysiu ridikėlių salotas, tada ekologiškos jautienos mokytos, tai čia realiai viską praktiškai pirkau eko. Kiaušiniai laisvai laikomų vištų ir ekologiškai augintų, vienas svagūnas, tada pasiėmiau šią pievagrybių maišelį baltų. Patarimas iš mano draugo, kaip ir kad pievagrybių, žiūrėkit, kad būtų užsidarę va šitie sijonėliai, nes reiškia, kad jie yra dar švieži ir pievagrybių negalima šlapinti, nes jie kaip kempinis sugeria visą vandenį ir netenka skonio, gaunas kaip kempinė, reikia valyti juos, bet nešlapinti, nebent gal, nu, sudrėgna servetėlė daugiausia, tiesiog reikia juos nuvalyti. Sūris, netgi jau pakuotas tokios ekologiškas, tampa veganiškas, majonezas, kartais norisi, toliau čia yra milteliai į sultinį, bet irgi eko, bet yra toksai, kaip pasakyt, mėlių ekstraktas, kuris yra visur dedamas sustiprintam skonį. Tai čia yra ekstra, vadinas vokiškai Hefe ekstrakt arba Hefe Zusatz. Tai čia nėra jo, tai jau žiūrėjau ekstra. Išleidau beje 37 eurus beveik. Kaip štiek mažai, tai daug, bet viskas ekologiška. Brokolis, tuomet ekologiškos paprikos, va štai tokios, kiek žiūrėjau dokumentį, kad jas labai sunku užauginti yra ekologiškai, tai dėl to aš daug ir kainuoju. Tada čia vietinio gamintojo natūralus jogurtas, tai bus su ridikėliais įsalotas. Taip pat vietinio gamintojo sviestas. Irgi sunku ras normalų sviestą, nes dažniausiai būna primaišyta visko. Tuomet čia yra toks rinkinys. Labai dažnai vokietai būna sriubos rinkinys. Tai virsiu sriubą. Ir atėmė tokius proteininius sūriukus. Sūrių tokį proteininį, vakarais labai gerai, baltymus valgyti. Ir du tokius pomidorų padažus. Irgi labai svarbu, kad būtų ekologiška, kad nebūtų visokų šepų vietą. Ir dar vieną pieną į kavą. Irgi čia tokį vietinį. Viskas, toks apsipirkimėlis. Kaip už 40 eurų, tai labai mažai. Bet man užteks tikrai keliom dienom normaliai. Tai ką varom. Aš dar net pusryčių nevalgiau, o jau yra pusė pirmos. Nu ką, mano pusryčiai pirmą dienos. Žalia arbata, tamsesnė tokia duona, su čia tokį turėjau tokį medaus ir cinamono dalykėlį. Tai greitai pusryčiai, nes jau rankos dreba tiek nevalgys. Nu, piškelį buvo mažokai, tai pabandysiu šitą ispanišką tinginį. Visai kitoks nei lietuviškas, absoliučiai kitoks skonis. Toks skonis kaip kokio konjako, net nežinau, sunku nusakyti, bet labai skonu. Ne alkoholis, bet tas toksai sodrumas. Kažkas yra viduj, gal amareto, va, amareto skonis. Labai faino. Susitinkame šitame kampelyje, kuriame rodau savo pirkinius. Tai čia truputėlį dovanėlių, tiek savo, tiek nuo kitų, tiek gimtadienio proga, žodžiu, viskas viename. Dabar yra išpardavimai po naujako, tai nusipirkau šitos Pumos kedus. Aš galvau, kad 39 mokėsiu, o mokėjau 27, nes buvo dar 30% nuolada. Tai realiai, kaip draugas sakė, pigiau negu padėlkę nusipirkau Pumos kedus. Tai jų visada reikia tiek į sporto, tiek darbe kedai reikalingiausi batai, tai labai džiaugiuosi, ypač iš tokią kainą, labai patogus. Toliau nusipirkau iš Lush štai tokį lūpų šveitiklį, Cherry. Lėma 10 eurų toks dalykas kainuo, aš nežinau ar verta, nežinau. Bet man lūpos nusišveičia geriausiai tikrai tik su cukrum, labai grubiai. Aš turiu tų švelnių, bet nieko man nešveičia, tai nežinau. Tada gavau su kalėdom pinigų ir gavau pinigų su gimtadieniu. Tai aš sakiau, kad man taip labai tiktų. Štai tokį gražų labai atviruką, gimtadienišką, beje buvo mano gimtadienis, sausio 9, tai čia dėl to ir dar gavau Linto šokoladas su mėta. Dar man išsirinkti šokoladų. Man labai tokioj
prabangioje šokolado parduotuvėje, tai čia tokį pasiėmiau Blond Caramel. Čia iš serijos, kur pakelis kainuoja 12 eurų. O čia yra rinkinys tokių saldiniukų, kuris buvo iš tikrųjų žiauriai brangus, bet labai gražus ir labai puikus saldiniukai. Tai čia dabar net nežinau, kaip reikės suvalgyti, nes tikrai gaila tokią prabangybę. Tuomet nuo sesės atgavau dėl savo maišelį ir gavau šitą tokį rankų kremą, laumių burtai, tai čia irgi sakė kaip tik man, net nežinau kur tokį nurovė, nu aišku Lietuvoje, bet tokio nesu mačius, labai fainai, tada gavau kojines, ant kurių parašyta Drama Queen, tai čia grinai man, labai ačiū, ir gavau štai tokią dovaną, ir tikrai nežinau kas čia bus, bet kai atidariu supratau, labai įdomu, pasirinkit, palaukit, užtrunkam iš kelių. Čia yra čia yra DNR tyrimas. Jis irgi tokį darėsi. Tikrai broliai ir seseris, jeigu jie nėra identiški dvyniai, tai gali būti ir labai skirtingi, tai labai įdomu. Pasidarysiu testą. Tai jį ten reikės nusiųsti, paimti mėginuką, nusiųsti iš tyrimo ir čia yra testas būtent kokių tautų kilmę turi. Labai labai įdomu. Pas mano sesė buvo 97% lietuviškos kilmės ir tada slaviškos. Vokiškos iš vis ten beveik nebuvo. Labai įdomu, kaip pas mane vienai sukrito. Tai labai džiaugiuosi, labai ačiū. Ir dar nusipirkau. Čia Vokietijai bent yra tai, kad tokie dalykai vėliau iš mokesčių yra susigražinami per mokesčių deklaraciją. Nes čia yra dėl darbo. Tai yra botokso atlasas. Leisim botoksą, ne? Tai reikia pirma išmokti. Tai kainavo 150 eurų, o dar laukiu vieno klaso filerių. Tai va, tai pasimokysim merginos ir vaikinai. Kaip išlaikyti jaunystę. Tai va, prisileidau, aš to buvo toks ir pati užsimaniau. Pati kitiem leist. Tai va, tai čia užsisakiau knyginę, buvau atsimti, nes aš čia tų siuntimų nelabai noriu namus. Tai tiesiog atsimėjau Hamburgė, bet dar vienos knygos trūksta. Tai va, tai dabar aš mokytis turiu ką, reikia iki darbo naujo pasimokyti. Tai va tiek mano reikaliukų, tiek dovanėlių darbo, darbo ir nedarbo, žodžiu viskas. Aš dabar noriu nustot pirkti viską, nes aš labai labai daug turiu, žinokit. Pas mane namuose nebetelpa daiktai. Ir aš gavau reik man dabar viškai susiimti ir nieko nebėkur, nes aš jums parodysiu, kiek aš saldumynų turiu prikaupus, kiek gavau dovanų. Žodžiu, taip esu dabar aptekus visko, kad žinokit, neįsivaizduojat, kas pas mane darosi, tai parodysiu. Aš biškelį mokiausi, žinojot, kad botokso negalima leistis dažniau negu kas 3 mėnesius, nes gali susidaryti antikūnai jam ir gali pradėti reaguoti. Tai va, kažkaip, nu, žinau, kad negalima per dažnai, bet nežinau taip tiksliai kodėl. Tai žodžiu, skaičiausi, ką man atsiuntė ir dabar varau pasivaikščio, turėjo pusę 4, tai šiek tiek dar dienos šviesos, kad gaučiau, eisiu į saulės pusę, į saulėlydžio pusę, bent pus valanduką, tada tvarkytis, gaminti reikia 2 dienom. Žodžiu, gyvenu tokį tobulą gyvenimą žmogus, kuris neina į darbą. Štai kaip gražiai leidžia saulė. Dėl nuotaikos tiesiog, nors mano nuotaika šiaip dabar puiki. Vis tiek reikia šiek tiek saulės šviesos pamatyti per dieną, jeigu įmanoma. Čia kažkaip sesė su mama paliko man, ar pas mane, štai tokių dalykų, kai šventė naujaką. Ta prasme, čia yra jau vienas saldumynų kalnas, dar yra šampaniuko, bet čia sesės, nu gerai, pasiliksim. Tai va, čia dabar tiek yra mano saldumynų ir arbatų perteklius, čia arbatų stalčius, kurį irgi reikia pertvarkyti. Ir čia yra saldumynis stalčius, kurį galbūt sukeisiu su padeliu stalčiu ir dėsiu patį dugną, kad taip nebūtų lengva pasiekti. Nes padeliai tai yra va čia ir tai visiškai nelogiška. Nu gerai, susitvarkom. Nu va, tai čia yra kukurūzų tortilija ir pakepiau svogūną su česnaku, mėsytės, tas ekologiškas padažas pomidorų ir papriką dar vieną įpjaustytą. Tai taip, pavalgysiu labai paprastai ir vanduo. Kai nedirbu, tai net vakare atsiranda jėgų
daryti tokiam dalykam, kaip išvalyti skrudintuvą, dabar išvalyti kalkės iš arbatinuko, ta prasme, yra beveik pusė devynių, aš turiu jėgų tokiam dalykam, kur niekada gyvenime neturėčiau jėgų po darbo. Po labai ilgo laiko susitvarkiau stalčius, tai čia pasilikau tokių rakandų. Tada čia yra podeliai, bet ne visi, nes daug labai dar yra indaplovai. Tuomet čia yra mano visi saldumynai. Tai čia, ką maždaug reiks suvalgyti į priekį. Tokie, kur greičiausiai galiojimas pasibaigs, o gale yra tie, kur ilgai dar galioja, tai žodžiu pilnas stalčius. Toliau čia yra mano visos arbatos, lygiai to pačiu principu, priekyje seniausios, gale naujausios. Tai noriu tiesiog per daug tų arbatų neturėti, norėčiau dar šiek tiek mažiau, tai dabar nepirksiu šitas. Tuomet čia yra kavos ir šiaip visokių kakavinių gėrimų stalčius, tai mano sirupai, cukrus, čia įvairūs kakaviniai gėrimai, sirupo atsargos, kakava tokiam dalykė, čia visokie latė gėrimai ir viskas. Daugiau ir nesustvarkiau. Ai, dar čia biškelį perdėjau visus savo papildus, kurios irgi reik skubėjau visus suvartoti, nes jau galiojama eina į pabaigą. Bet nieko, suvartosiu. Dabar namie būnu, tai... Šiek tiek pakeičiau stalo vietą, tai... Kadangi mano virtuvė didžiulė, tai galiu sau leisti taip pastatyti stalą. Čia dabar ant jo smilgos, čia yra eteriniai aliejai, čia degtukai. Šiek tiek dekoracijų, čia dar netvarkiau, čia dar taip neliks. Palangė irgi dar šiaip su, man mama, neatsimenu, ar pasakau, mama padovanojo štai tokią orchidėjytę. Ją reikia būtinai persodinti, tai kol kas laikau podelių, bet nusipirksiu didesnių vazonėlių. Toliau, čia yra šitas kampas, kuris irgi taip ir liks, va, aš įsivaliau šitą vandens tą virduliuką. Ten yra aliejai, papiriniai rankšlošiai, čia įvairūs riešutai ir pabarstukai. Labai man patinka šitą indelį, tai jų nededu į spintą. Čia turiu draugui kažkada per kolauktuvį, bet jis nenaudoja, tai man atidavė atgal tokia kaip dekoracija. Tada vaisių dubuo ir man reikia nusipirkti didelį daržovių dubenį. Nes jeigu aš daržovės kažkur nukišiu, aš jų nevalgysiu. Aš turiu viską laikyti ant parodos, nes aš kitaip nesuvalgau. Labas rytas iš trečiadienio, šiandieną tvarkome šituos dalykus, nes čia po kelionės viskas taip ir guli, nes aš neturėjau laiko jo ir stalčių susitvarkyti kosmetikos ir daug išsimesti senos kosmetikos. Labas iš kokia šiandieną, trečiadienio. Aš va prisirengus, nes šiaip šalta vakar tik nušaliausias, kad net skaudėjo, tai dabar einu visą laiką su kepurę. Aš einu iki sesės, tiksliau iki savo senojo rūsų, nes ten turiu mokymosi apie tokias korteles. Tai aš mokausi visą laiką su tokiam kortelėm ir parodysiu kaip, nes tai yra efektyviausias metodas lengvų kalti. Tai va, tai einu pasimti tų kortelių iš mano senų vokiečių mokymosi laikų. Toks berniukas parvažiavo, pasižiūrėjo mane. Nesuprantama kalba, kalbus telefonu, bet manau, jinoji kartą supranta, kas yra vloginimas ir panašiai. Tai va, varau, biškai prasėsiu, paško. 2 kilometrai pirmyn, du atgal. Oras visai fainas. Dabar kaip prisirengus, tai šilta. Gal tik porą laipsnių, tai yra kokie 2. Ir ką, prasivaikštumo. Šiaip visą dieną tvarkausi. Reiktų biškai pradėti jau mokytis normaliai. Vakar truputėlį pasiskaičiau. Bet nepatinka man tiesiog skaityti ir kalti, aš noriu parodysiu jums savo metodą, kuris yra efektyviausias realiai. Nes aš kažkada net skaičiau tokią knygą apie mokymas ir ten buvo primityvinai rekomenduojama mokytis kortelių metodu. Tai va, grįžtam vėl į studijavimo laikus, jau seniai nesimokau kažko tokio, aišku, darbe ten. Šį bėtą apie taip, kad taip sistemingai kažkam mokytis, tai senokai jau nebuvo. Tų kortelių nėra daug, galbūt jums naudausias, bet radau savo senų visokių žrašinių. Čia kaip nemokėjau medicinės vokiečių, taip įdomiai. Va, čia kaip skausmus gydyti ir panašiai. Tai aš susikarpysiu tiesiog lapelius. Čia irgi, o dieve, visokie dalykai. Medicininė vokiečių, 100 metų. Tada radau plomasterių ir radau savo labai seną knygą. Vokiečių užduočių. Reikės pasidaryti. Labai įdomu.
Ir radau rudą peruką iš tokio karnavalo. Buvau pamiršęs, kad turiu. Pasiėmiau. O čia štai sutvarkyta jau mano šita vieta dažymosi. Ir makiažai sutvarkyti išrušiuosiu. Čia kas netilpo. Trūksta kažkokio žalumyno, bet dabar gėlėm čia per tamsu būtų. Vėliau gal pavasarį kokią gėlę pasistatysiu. Nu, pasidariau tų pačių tortilijų kaip vakar. Ridikėlių salotų. Čia dar viena tortilija. Ir sriubos išsiviriau. Petražolių galiai negalima antrą kartą šildyti, nes kažkokios naudingos medžiagos išsiskiria, tai verti tik tą porciją, kurią valgysi, jeigu šildysi, tai nedėkite bendrą. Žiūriu Brigitos vlogus ir prisiminiau, ką man primena šitas ispaniškas tinginys. Tai grinai kaip, žinot, tos karališkus ledus lietuviškus, kur yra kilogramas ar litras. Ir tos razinos. Nu, grinai toks skonis. Tokios, nežinau, ten tos razinos. Razinas su kažkokiu alkoholiu. Tai vat, grinai toks skonis. Nu, kaip man patinka, negaliu. Tai ką veikia bedarbiai? Antra dalis. Išsiplauno blakstienas, nes jau šiaip yra daug kartinio naudojimo ir kol normaliai atrodo. Pavyzdžiui, kaip šitos, tol galima jas dar plauti. Šepetėlius visus, kelioninius dalykus, kelioninius plastikinius maišelius, netgi aš plaunu, kad neišmesti plastiko. Visus skalbinius išsiploviau. Čia ant durų sukabinta, nes kai kurių dalykų negalima džiovinti džiovykliai. Ta prasme, rimtai visus, net maišelius tokius išsiplovau. Ir šitą suknelę pagaliau, tai dabar skalbinių dėžiai nebėra jokių naujų rūbų. Po šepetėlių plovimo reikia išsiplauti kriauklytę. Žodžiu, vyksta darbai. Nu va, rodau pavyzdį, kaip mokausi ir ką man reikėjo šitų kortelių, tai dabar pasiriu pati. Kaip įdomiai čia man pasivartyti savo senus mokslus, kai aš dar nieko nežinau, kas yra šitie visi oksikodonai, hidromorfonai ir taip toliau. O dieve! O dabar mokus, mediciną jau išmokau, kiek čia man jos reikėjo būdėjimam. Dabar mokomės kitokių dalykų. Pavyzdžiui, aš skaičiau tokią knygą, kur yra akcentuojama, kad geriau nesimokyti taip iš lapo, nes tada išmoksti tą puslapį. Žinot, kai atsimeni, kurioje vietoje buvo parašta, bet neatsimeni kas. Turi mokymas jis būti dinamiškas. Pavyzdžiui, čia kaip pavyzdys, ar galima tuo pačiu metu, ta prasme, per vieną sesiją daryti botox ir hialuroną toj pačioj vietoj. Nu, aš jau šitą žinau, kad ne, turi būti bent minimum 2 savaičių atstumas, o dėl ko? Dėl to, kad gali ištinti, gali būti komplikacijos ir nežinosi nuo ko, ir yra žymiai tada sunkiau atskirti, nu, bet esmė, kad dėl tinimo, pavyzdžiui, ne. Bent jau čia, kur aš dirbsiu. Arba ko negalima 1 savaitę prieš hialuroną, tai turi pamatyti tą klausimą ir tada atsakyti, tai čia esmė yra, kad negalima kraujo skystinančių preparatų. Ir pavyzdžiui, kai jau atsakai tą klausimą, dedi galą, reikėtų iš viso tokio kartonėlio, tokios dėžutės, ten dėti galą, o tos, kurių neatsakai, dėti priekį. Ir visai kartotis tos, kurios ten buvo atskira sistema, aš labai seniai tą knygą skaičiau, nebeprisimenu ten kas kiek laiko, reikia praversti ir kartais tuos galinius klausimus, pažiūrėti ar dar prisimeni, nes visa ta informacija, kurią mes išmokstam, yra labai greit ištrinama. Tai čia toks metodas pastoviai, vat, būtent užsimti su tais dalykais, kurių nežinai, nes jas dedi priekį ir vis kartoji. Tai aš tiesiog tokius dalykus susirašysiu ir žiūrėsiu, nes daug visokios tos informacijos, ko negalima 1 savaitę prieš hialurono, ko negalima 2 savaitės prieš hialurono. Reikia labai tiksliai žinoti, kad pacientam pasakyti ir paklausti, ar jie to, tarkim, nedarė, pavyzdžiui, 2 savaitės prieš hialurono negalima dantų tvarkytis, negalima daryti dantų balinimo ir higienos ir taip toliau ir panašiai. Taip pat tokius visokius noriu išmokti idealiai. Taip va ir mokomės. Labas rytas iš 4-dienio apsiniaukusio. Keliausiu su žadintuvu 7:30, kad nesusivarčiau režimo, kol nedirbu. Nu va, mokomės dar apie botoksą, nors aš jau pasiruošiau, kai dariau jum video. Bet dabar dar kartą pasiskaitysiu. Visa knyga apie botoksą. Kaip fainai. Labas iš 4-dienio, bet atsimenu, ar šiandien sveikinus, čia purškiuos hialuroną. Patik ant akių zonos, nes tuoj darysiu kaukę, bet jos negalima ant akių tepti. Tai ant akių, ant akių. Tai aš truputėlį nenoriu, kad sausa ta oda liktų visą tą veikimą laiką, tai čia tiesiog su hialuronu ir su tokiu geliu pasitepu ir lūpos, nes labai sausos. Noriu tokį pastebėjimą duoti, labai odas sutvarkę. Aš manau, kad čia
yra dėl SkinLovers produkcijos, kurią aš ir taip jau naudau, bet buvo besibaigianti, tai dabar kai gavau papildymą ir ypač dėl šitos kaukės. Man taip atrodo, aš dar paskui jums normalesnai šviesai parodysiu, bet aš nebeturiu jokių spogų, čia senas randas, buvo giluminis toks spogas, kuris buvo dar prieš gaunant kaukę ir nuo to karto nieko nebėra, tai aš jums labai iš tikrųjų rekomenduoju, jeigu nenorit viso asortimento bandyti, nors dabar yra nuolaidos, tai pabandykit bent šitą kaukę, žinoma, jos negalima pervazuoti, ne per dažnai, ne per ilgai, reikia pasiskaityti prieš naudojant, bet nu, aš kitaip tai nežinau, kas yra kaltas, nes mityba mano nepasikeitė. Kaukių daug nešiau kelioniai ir visiškai nieko neišbėrė, tai man atrodo, čia šita kaukė kalta, tai būtinai pasižiūrėkit jų puslapį ir panaudokit dar ir mano nuolaidos kodą. Tai aš dabar va ją tepsiuos, reikia žinoma higieniškai paimti, nes yra tokia pakuotė, tai aš jau turiu nusiplovusi štai tokią jų šepetėlį. Ir štai tokį va ką tik nuploviu šaukštelį, tai va su to šaukšteliu paėmam, dedam ant steriliai ant to dangtelio viršaus, labai daug jos nereikia, aš kažkada čia kai rodžiu, man atrodo, biškai per daug paėmiau, bet tiesiog tiek buvo ant dangtelio, tai va, tai dabar va taip jau nebeliečiam pačios kaukės ir su šituo dabar imu, nors galima ir su pirštis iš tikrųjų, tai va, iš tikrųjų ne apie tai norėjau pašnekėti, bet to išsitepsiu ir pašnekėsiu normaliai, kadangi šlapęs šitas, tai biškį varva, nes ką tik ploviu, reikėjo jį nusausinti, bet nenorėjau sterilumą sugadinti. Nu, sterilumas čia taip relatyviai, iš tikrųjų nėra sterilu, kai tiesiog tik nuplauni, bet nenorėjau, nu, reikėjo su papirinių rankšluosčių, tai dabar praskedžiu, blemu, šūdą padariau, iš tikrųjų reikėtų susausu, nes praskedžiu realiai jos koncentraciją, bet iš kitos pusės, tai mažiau gal puola oda, ta rūkštis, nors rūkštis turi pulti odą, kaip aš sakau. Nes tiesiog tas vyksta šveitimo efektas, bet jeigu, pavyzdžiui, rūkštis tepa man drėgnos odos, tai tiesiog jinai prasiskiedžia ir jinai veikia žymiai silpniau. Kieno jau turi oda, gal galima taip ir bandyti, bet iš tikrųjų rekomenduočiau daryti pagal instrukcijas. Žodžiu, tai va, kadangi šitas dabar jau nebekeliaus tiesiai į produktą, galima ir taip. Tai va, tai tokios tokelės, dar iki sesės reikia nuvažiuoti dėl mašinos pirkimo, dabar ką tik gavau komentarą. Dėl mašinos pirkimo klausė mergina patarimo, žinokit, aš nieko nenusimanau. Aš vairuoju bembus dėl to, kad aš iš tėčio prieš 6 metus paveldėjau vieną bembą, man jis labai patiko, ten buvo senas 2001 metų. Tada, kai jau jis jau visiškai suseno, pirkau 2010 metų bembą, čia 16 liktai metais ar 11 ten buvo. Nes tiesiog labai patiko, niekad negedo, niekas nelūžo. Ir tada, kai jau čia atsikraušiau, tai turėjau keis mašiną vien dėl to, kad technikinio nebebūčiau perėjus. Čia Vokietijoje, Lietuvoje negalėjau perėti technikinio, nes aš buvau užsiregistravusi už Lietuvos. Ir registrai negali eiti technikinio, jeigu tu neturi registracijos Lietuvoje. Nu, žodžiu, buvau priversta pirkti naują mašiną. Ir pirkau tiesiog penktą bambą, nes aš priejau privratas, man reikia dydžio, didelio dydžio. Aš taip jaučiuosi saugiau ir galiu daug daiktų vežtis. Bet ar antrą kartą pirkčiau tokią mašiną, nežinau, nes man neatsina per mėnesį 1000 eurų su kuru ir draudimais ir visko 1000 eurų vien mašinai. Ir dar reikės už poros metų, aš net nežinau, už 2 metų. Ar kada reikės dar atiduoti 15 tūkstančių ir tada bus jinai pilnai išmokėta. Nes jinai kainavo 40 tūkstančių, kai aš jau paskolą davė be jokio pradinio įnašo, nes mano dėl darbo sutarties. Tai va, tai aš esu nekokia patarėja, nes aš tiesiog taip tradiciškai imu tą pačią mašiną, kurią turėjau. Jos neįmės įpa, nu žodžiu, iškai čia užmerkę. Tai va, tai aš ėmiu tokią, kokią turėjau ir tiesiog iš tokios tradicijos savo, bet iš tikrųjų, jeigu dabar pirkčiau mašiną, tai pirkčiau elektrinę, dėl to, kad viskas eina jau elektromobilių pusę, jau Vokietijoje labai didelė pribojimai su tom, nu, dieselio tai iš vis nerekomenduoju, tai va, tai galiu pasakyti, nes daug kur nebivažiuosit, jau tiesiog, aš manau, Lietuvoje tas jau pabiškiai atsiranda tvarumo idėja. Tai va, mano benzas, kuris mažiau terši ir turi ten tą plaketę mažos taršos ir aš galiu įvažiuoti didmešių vidų, bet šiaip tai eina link to, kad benzas brangsta, jau toje bus 2 eurai ir iš esmės po kokių 5 metų vos nevaistinėse pardavinės benziną, nes nori, kad nebenaudotumėm jo. Tai aš, kai šitą mašiną išsimokėsiu, šią parduosiu Lietuvoje ir pirksiu tada Tesla. Tai va, nes kito kelio net nėra. Tai realiai elektromobiliai yra mūsų ateitis, kaip su krovimu, tai tiesiog mano čia namo šeimininkai turi elektromobilį, tai krauna namie, tarsi mes savo garažą, tai aš manau tikrai gyvensiu kažkur kitur, tai ir turėsiu galimybę pasikrauti. Aš daug to tema labai nesidomėjau, Teslos aš fanesu, man labai patinka ta idėja, man patinka tas visas
tas savisaugos refleksas, kad mašina pati saugos. Nors meniškai irgi žino, kad jinai turi tą apsaugos sistemą ir kai mašina priešais pradeda stabdyti ir aš dar to nematau, jau man meta notification, nes yra kažkoks lazeris. Nežinau, man yra 2017 galo mašina tikriausiai, neatsimenu. Tiek aš ir tai išmanau. Tai va, dėl to pirkimo tai nieko nepatarsiu, aš pirkau išsimokėtinai ir aš manau, kad yra labai gerai, nes pinigai žymiai nuvertėjo, yra didžiulė infliacija. Ir jeigu aš būčiau sumokėjęs visą sumą iš karto, aš būčiau žymiai daugiau sumokėjęs palyginus su to, kad mano didžioji sumos dalis yra, ją reikia sumokėti po 5 metų. Tai dar po poros metų, tai tie pinigai iš vis tikrai nebus tiek verti, kiek buvo verti 2019 pradžioje, kai aš pirkau ją. Tai aš manau, dėl šito nieko blogo ir ten kažkokio pabrangimo net nebuvo. Nu, aš iš tikrųjų nelabai gilinus, tai aš žinokit, aš esu tokia. Ai, aš noriu, perku, nesvarbu. Bet man atrodo, nėra ten kažkokio labai pabrangimo. Tai va, tai labai džiaugiuosi, kad tai pasiėmiau tą paskolą. Tikrai iš grynų neverta pirkti brangių mašinų, mano nuomonė, tiesiog dėl infliacijos. Aišku, reikia žiūrėti, kiek yra palūkanos, bet kažkaip pas mane jos labai mažos. Ten aš atsimenu, kaip pirkau, tariausi. Ir su savo bendradarbiais jis sakė labai minimalios palūkanos. Tai ta prasme, gal ta infliacija ir išlygina palūkanos, gal tas ant to išeina, nežinau, žinok. Bet aš tikrai nesigaliu. Tik tiek, kad į mėnesį labai brangiai atsieina, bet pats kreditas yra 500, bet dar yra kasko draudimas ir yra kuras labai brangus, nes aš kas 3 savaitės turiu piltis kurą už 120 eurų. Tai va, nes, nu, aš važinėjau į Hamburgą, man draugas kaip ir kompensuoja dėl to, kad jis perka maistą per savaitgalius, tai realiai tas ant to. Traukiniu važiuoti yra dar žymiai brangiau, tai va, ir ką čia dar, nu tai va, tai nieko žinokit nepatarsiu, aš, nu, aišku, ką galiu patarti, ieškoti kokybiškos markės, nelabai tokios žiūri senos mašinos, nes tiesiog, kad nebūtų tų remontų, nes man, pavyzdžiui, remontų buvo vieną kartą tas su elektroniko toks dalykas, prieš metus, man atrodo, pasakau, bet tas įėjo į mano garantinį ir man visiškai nei cento nereikėjo už ją mokėti už tą remontą, nes tai tiesiog buvo garantinis, kuris yra, nežinau, irgi kiek ar 2-3 metai. Žodžiu, matote, kad aš išmanau, tai va, bet jeigu dabar pirkčiau tą benzininę, tai imčiau mažesnę, nes aš tiesiog dėl to dydžio turiu šiek tiek problemų dėl parkavimuose ir kainą labai didelį imčiau, tikrai ne už 40 tūkstančių, imčiau gal už 25 max, tai va, tai jeigu tai galėčiau sugražinti laiką, bet nieko tokio, tai va, o sekantį bus elektromašina. Tai tikiuosi atsakiau klausimą. Sakiau, kad parodysiu savo odą iš arčiau. Labai jie džiugios, man seniai taip nebuvo, kad jokio nėra neligumo, čia yra senas randas. Nu, ne taip jau senas buvo, prieš kokį mėnesį giluminis spuogas, bet viskas dingo. Nu, kaip taip įmanoma, nieko nebėra. Tai labai, labai faina. Labai patinka. Gerai, viskas, einu dabar pasišildyti maisto, nes vakar gaminau nemažai ir papietauti. No longer a PA, I didn't like the job anymore, and there was like some conflicts that happened that I'm not obviously going to talk about here online, but there was lots of things that took a toll on my mental health, and if I look back at it now, and when I was watching that video today, I look back at it and I'm like, I specifically indicated that I ended up in the hospital in my first week at work. That was like a fucking red flag that was like trying to alert me, like, this is not for you, this is not for you. And I feel like so much of our anxiety and like so much of our stress and worries comes because we doubt and we question ourselves and we second guess our decisions, and this is like our body communicating to us. Like, honestly, I remember coincidence, you know, I really don't believe coincidence. I think it's actually signs from the universe saying like, hey, trust your decision, trust the decision you're making, trust your gut feeling, trust your intuition. And when I ended up that same very first week at my new job in a hospital, I should have been like out of there. I should have been out of there, because now when I look back a year and a half later, how much damage it caused to my mental health, I'm like, girl, it's not okay. And I'm not, you know, trying to badmouth anyone or anything, but it's just, I know some experiences make us tougher, what doesn't kill you makes you stronger, but like at some point you have to really question and ask yourself, is it really worth it? Is this job really worth my mental health? Is this relationship or friendship worth my mental health and all the stress I'm feeling and going through? And it's like, when you think about it, life is so short. I don't care what anybody says. The reason why I'm saying that is because it just was reinforced to me recently. I saw this like TikTok or comment, I don't remember now, but somebody was like saying, when you think about it, in a lucky case situation or, you know, scenario, a person lives till they're 70. When you think about it, that is 70 summers. 70 summers is not even a long time.
Labai rekomenduoju Brigitos šitą video. I'm Brigita ir Let's Talk About Mental Health. Žiauriai rekomenduoju, man jis labai patinka, labai man mintis artimos. Kadangi atvažiavau per anksti, tai liepė laukti lauke. Nes tik tuo laiku, kai turiu paskirtą laiką, galima įeiti. O, oh, jis. Tai va, laukiu lauke. Dar 15 minučių. Tai labas iš penktadienio. Aš buvau tokia mieste, kuriame nesu dar niekad buvus. Už 20 km nuo mano gyvenamosios vietos dėl teisių, nes Vokietijoje nėra elektroninių dalykų. Ir turėjau laukti beveik 4 savaitės savo paskirto laiko ir jau mano teisės pasibaigė galioti. Bet jokių problemų nebuvo, sakė padarys ir dabar kai padarys reikės vėl gyvai atvykti darbo dienos metu atsiimti teisę. Nu kokią nesąmonę, o aš naujam darbė, aš nežinau kaip man tą laisvą laiką gausis pasimti. Tai žodžiu, dabar atvariau kavos atsigerti, nes kažkaip prastai mėgau labai, nesuprantu kodėl. Žinau, kad anksti keltis ir sakyk, žiūrėjau, o jau toj keltis, nors atvariau pusę valandos per anksti, nes aš nežinau, ko tikėtis tam mieste, žinot, kai niekad nebuvus, ar ten bus kur parkuotis ar ne, bet buvo viskas gerai, tai turėjau laukti, nes neįleido dėl to, kad tik labai tiksliai su tuo laiku, dėl koronos, čia dėvė. Tokios tokelės, varau į Hamburgą, draugas dirba, dar iki pusės 4, dabar yra pusė 11 ryto ir man reikia atsimti antrąją knygą, nes jau nesugebėjo vienu metu atsiųsti, man dabar reikia ekstra vėl važiuoti atsimti knygą, bet reikia pirmą prisiparkuoti mašiną ir tada važiuoti į centrą su metro, nes neįvažiuosiu iš ten į centrą, tiksliau nebus kur parkuotis, tai einu atsimti knygos, paskui su draugais apsipirkti maisto ir savaitgaliausim. Realiai kažkokio labai didelio plano nėra, aš noriu į sodo centrą nuvažiuoti dėl keletą smulkmenų parodysiu, ko man reikia, bet daugiau kaip ir nieko nesuplanavę. O kitas savaitgalį bus mūsų draugų, kurie nusipirko namą ir kurie vasarą susitokė į kurtuvės. Tai bus vakarėlis, o jezu. Gerai, viskas varau. Čia iš montavimo, taip dabar atrodo, va čia taip aš dirbu. Nes tai yra dabar vienintelis mano darbas, YouTube'as. Tai prašau jums stropiai žiūrėti. Aš noriu atsisveikinti šitoje vietoje, nes nusprendžiau savaitgalį dėti į antrą vlogą, tiksliau į kitą vlogą, vien dėl to dėl vietos taupimo, nes telefonė vapšė niekas nebeišsisaugo. Aš nežinau, kaip tą telefoną išsivalyti man, nes video tai aš visus ištrinu po montavimo, bet fotkių yra milijardai ir aš turiu tą iCloud'o, bet nu nesvarbu, neįdomu jums, bet dabar va bus trumpesnis dėl to, tik norėjau paaiškinti. Bet labai greit vėl kelsiu, tai žodžiu, užsiprenumeruojam, laikinam, komentuojam, kaip aš čia baisiai atrodo už tam apšvietimą. Pasislepiam. Ir susitinkam kitam vlogą. Ate! Dėve, man jau turbūt nuo tokio buvimo jau biškį taip, žinot. Bet man labai patinka, aš labai noriu taip gyventi. Nu, aš dirbu, aš darbuoju, aš vlogus montuoju, aš mokausi. Nu ką. Bet labai fain. Nu, dar liko vieną savaitę. Dar vieną savaitę bus. Nors mokytis tikrai daug yra ką. Tai va. Tai žodžiu, sumontuoju vlogą ir varau vonę pagulėti. Oh, kaip faina, sekmadienio vakaras. Ir iš karto tik kelsiu. Tai kas žiūri, tai čia jau iš sekmadienio vakaro. Kas iki galo šitos ir šiti ištikimėjai žiūrovai iki galo žiūrėjo, tai jūs pasiekit šitą tašką. Bet kas buvo penktadienį, šeštadienį sekmadienį, įkelsiu sekančią vlogę. Aš visai norėčiau pradėti daryti tuos pusę valandos tokius vlogus. Nes man tiesiog būtų paprašiau dėl išsaugojimo, bet žiūrėsim, nesvarbu. Taip pat. Tai tiek, ate.